Labą dieną, su jumis aš, Vidūnė profesorė Dalia Sekmokienė. Ir pakalbėsime, ką daryti, jeigu susidaro inkstų akmenys. Aišku, jeigu jau priepuolis ir jis labai skausmingas, reikia operuoti. Nors visų akmenų susidarymo panašus mechanizmas, bet apie inkstų akmenis galima pakalbėti ir atskirai, nes labai daug kas juos turi. Manoma, kad 5% žmonių, kiti niekada jų nejaučia, kaip sako gydytojai, bet vienu ar kitu gyvenimo momentu gali pajudėti tie akmenys ir pridaryti daug nemalonumų, skausmo. Ir šiaip akmenys trukdo ir šlapimo nutekėjimui, gali sukelti kitas inkstų ligas. Ir dar po šio video, nors visi laukiate apie mitybą tulžiai, jeigu turėjote akmenų ar tulžies arba inkstų, mityba panaši, reikia lengvinti tą mitybą. Taigi, ko nežinojote apie inkstų akmenis, ar galima juos ištirpdyti maistu ir žolelėmis? Mokslo žinios. Kalbėsiu paprastai, remdamasi paveiksliukais, jūs manau, kad visi tą žinote, kad akmenys susidaro, jeigu valgome savo sistemai visai virškinimo, visai. Pradedant skrandžiu, plonąja žarnynu, storuoju, dar išskiria fermentus kasa, kepenis, daug kitų endokrininių liaukų turi dalyvauti netgi skydliaukė per sunkų maistą. Ir jeigu šeimoje Petras ir Onutė, ir kartais Petras valgo ir kartais rūkytos dešros ir viskas neturi akmenų, o Onutė valgo lengviau ir turi akmenų, padaro neteisingą išvadą, kad visai ne dėl to akmenys. Bet kiekvienas individualus, kiekvieno virškinimo sistema galėjo vaikystėje jau būti pažįsta ir nepilnai išgydyta, ir mes tarsi nejaučiam jos, jį juo labiau, kad gydytojai nediagnozavo kažkokios lygos. Bet matot, kaip mokslas sako, visos chroninės lygos, čia tai parodyta žarnyno ir krono lyga, tai čia autoimuninės visos lygos gali sutrikdyti medžiagų apykaitą. Jei per mažai geriame, turiu pažįstamą, niekaip daugiau negeria, jis visai negeria. Ir jam sako, ir gydytojai viską, jis turi inkstuose akmenį. Ir jis negeria. Nu, išsispyrimas. Sulaukia žmogus 70 metų ir negeria. Podagra akmenys. Čia jau uratai. Čia jau šlapimo rūgšties druskos. Ir jie susidaro dėl gyvūninės kilmės, angliškai animal proteins. Labai sunku rasti paveikslėlių lietuviškų, nupiešti, tai neįmanoma, nemoku tokia programa. Tai atsiprašau, duodu angliškus, bet aš viską paaiškinu, kad tai podagra. Jau kas turi podagrą, turi saugotis visur ir akmenų, šlapimo rūgšties, uratinių. Tai jiem jau gyvūninės kilmės baltymų visiškai mažint net mažiau 10% tikrai pamatysit, nenusilpsit, kaip tik jausitės daug geriau ir labai prižiūrėti visą virškinimo traktą. Skydliaukės veikla pagreitėjusi, hipertiroidizmas, anacidiks reiškia rūgštingumą mažinantis vaistai, nes prie pH daugiau 3, tai yra pH kuo mažesnis, tuo rūgščiau, 1,3 skrandžio. pH turi būti, kad baltymus virškintų, nesuvirškinti baltymai po ilgų metabolizmo procesų gali būti neišvedamas tos amino rūgštis ir virsti ratiniais akmenimis. Ir matot, akmenys labai užkemša šlapimtakius, jie plečiasi, o paskui, kai pajuda, labai didelis skausmas. Druskos taip pat reiktų mažinti. Nu, ir aišku, genetinis paveldimumas, kaip vyks mūsų medžiagų apykaita. Aš jau minėjau apie Onutę ir Petrą. Bet nors Petras valgė sunkiau, daugiau šiek tiek nesveiko maisto toj pačioj šeimoje, akmenų neturėjo, Onutė turėjo. Štai mityba yra labai individuali, bet jie abu valgė nesveikai, tik tai kol kas buvo didesni rezerviniai mechanizmai pas vyriškį. Ir todėl tokių išvadų daryti negalima, statistika turi siekti dešimtis tūkstančių. Dažniausia oksalatiniai akmenys, fosfatiniai ir uratiniai. Oksalatą mes daugiausia gaunam iš bulvių. Visi žino, kad ten rabarbarai, rūgštynės turi labai daug, kokius gal 10 kartų daugiau. Bet kiek mes valgom? Nu, 10 kartą per mėnesį sriubą ir šaukštą.
O bulvės yra 10-20 kartų mažiau, aišku, negu rūgštynėse, bet kiek tų bulvių suvalgo maišais? Tai iš kur gaunam oksalatus? Oksalatiniai. Gali būti įvairių. Čia rečiau ksantininiai, cistininiai, kiti akmenys. Dažniausia fosfatiniai, oksalatiniai arba uratiniai. Tai va, uratiniai susiję su podagra. Bet oksalatiniai, jeigu vartojam per daug oksalo rūgšties turinčių produktų, tai gali net ir bulvių. Pagrindė mūsų mityboj. Uratiniai mėsos. Ir dar kai kurios daržovės. Kai kam netgi burokėlius rekomenduoja išimti. Bet turi, jeigu ėjo smėlis vadinamasis, arba maži akmenys išėjo, ir jūs turite jų pavyzdį, darėte kažkokį stiklainėlį, paprašykit, gal ištirs, dabar laboratorijos turi galimybę. Tada gyvam inkste labai sunku ištirti, kartais matosi labai iš akmenų formų, kartais jie būna mišrus ir tokių yra, negali pats akmuo būti pusiau toks, bet vienas gali būti truputį vienoks, kitas kitoks. Dalį akmenų tirpdo pašarminimas, kraujo pH į aukštesnę pusę turi būti 7,35, ten 7,40, kablelis 40, ne 7, brūkšnys 40, tokio nėra pH 40 nuo 1 iki 4. 7,35, 7,40 ten keli. Tai tada daugiau žalių daržovių sulčių. Šarminiai terpiai ištirpsta, bet kas labai labai vien šarminiai valgo, irgi gali turėti akmenų. Labai be chemiją neisim. Padarom išvadą. Kadangi yra įvairūs inksto akmenų tipai, turi labai gerai veikti virškinimo sistema, neperkrauta būt. Jeigu jį pradedat jaust neaiškų skausmą, jis gali būti įvairios kilmės lankstelis. Juosmens skausmo priežastis gali būti prasidedanti išvarža, gali būti baimės jausmas labai stiprus. Čia eina tie kanalai, kuriuos irgi užblokuoja baimė. Ir turite lengvinti mitybą. Vis dėlto akmenys, apibendrinant visų rūšių, yra labai neįvairus maistas, visą laiką priprantam prie tų pačių patiekalų, štai sako, kuo dažniau keiskit. Ir be to gamta, jeigu mes neturėtumėm tų šiltnamių ir dabar atvežtinių produktų, pasižiūrėkit. Tai sausmedžio uogos, žemuogės, braškės, rudenio obuoliai, kiek įvairių daržovių ir visa kita. Jeigu mes viską vartosim, aš pastebėjau, kad dalis žmonių niekada nėra ten ar moliūgų, ar pastarnokų vartoja. Bulvės ir mėsa. Nu ir auginti agurkai, kopūstai, pomidorai. Pomidorai irgi negalima, pavyzdžiui, oksalatiniai, jeigu akmenys yra. Ir ką siūlo vakarų jau čia ne medicina? Pasakysiu ir rytų medicina labai paprastai. Daug vandens gerti, nu tai pasitarkit su gydytoju, kai kuriuo esant ligom ar inkstų geldelių glomerulų filtracijos greičiui sumažėjus reikalingas skirtingas kiekis, bet jeigu normaliai pagal svorį jūs turit nuo 1,5, o kai kuriais atvejais vasarą ir 2. Ir tokiu būdu jūs turit vandenį truputį. Į vandenį lašint lemon juice, tai yra citrinos sulčių arba apple cider, tai actas, bazilika, želmenų sultis, granatos, pupelės, kaip prieskonį arba kaip arbatą, kiaulpienių šaknis, arbūzus, labai labai gerai inkstams salierai. Labai gerai dilgėlės, meškauogė, vitaminas B6, magnis. Taigi mes turim daug žolių ir galima paprašyti junginių, kartais panašių išskirtų iš augalų, kurios turi firmos. Yra daug labai kinietiškų žolių. Aš kada pasiūlysiu atskirai kinietiškų žolių rinkinį čia vakarų medicina, kuriuos galbūt galėt nusipirkti. Aš prieš karą Ukrainoje pirkau, tai per vadinosi galbūt ukrainietiškų šitą nokamen, naukamen. Bet tai ten vien kinietiškos žinomos žolės, kuriuos labai būtų sunku pavieniai susirinkti, tai ten jau formulė irgi pažįstamiam. Tai jūs naudokitės tuo, ką šiandien pasakiau ir tikrai, tikrai
Galite, kai darot žalius kokteilius, tai įdėti truputį ir dilgėlės čia yra, ir galite salierų, nu ir būtinai meškauogės. Meškauogė vienintelė, kuri geriama per šiaudelį, nes kiti tai netirpdo dantų emalio, kitos sultys ir kiti. Dabar, ką galima valgyti, ką negalima. Das galima, dons negalima. Per daug druskos. Pomidorų, špinatų ir kai kam. Labai daug brokų. Aišku, negalima mėsos, netgi žuvies. Alkoholis ir cukrus. Šokoladas. Arbata. O kavos tie turi padėkoti, nes kavos tada atvirkščiai galima, bet čia turima arbata, Camellia sinensis, tai yra arbatžolė. O ten čiobreliai, liepžiedžiai, vingiorykštė ir tūkstančiai, tūkstančiai kitų, tai aišku, kad galim. Nu, arbata turi daug taninų. Va, ką galima? Gerti daug vandens. Kaip matot, ir arbūzai, ir citrusiniai, ir ananasai, ir kažkokios papajos. Daržovės, paprikos, salotos, truputį pieno produktų, labai nedaug. Ir vitaminas C ir citrina. Ir sudžiok metodika. Tai ar masažuoja taškus, aš pas save parodysiu, pirmą susirasiu, bet taip. Čia gal yra po kairiai, truputį per arti, tiesiog vidury. Man jaučiasi skausmas, va, einame. Tose vietose, tose tarp piršto. Truputį paveiksliukė, ne taip mes einam. Nu ir gaunasi, aišku, ties ketvirtu pirštu, bet man va, vienam tarpupiršti ir kitam. Ne viduriniam tarpupirštyje, ne viduriniam šitame, bet va šituose tarpupirščiuose einam aukštyn ir randam dvi duobutes. Va pas mane duobutė šitoje vietoje yra. Visą delną parodau. Ir klijuoja pupeles, perpus kartais perpjauna, arba klijuoja netgi pipirus po tris. Čia inkstų priklijuoja, kaip aišku, ne su klijais, o gerą kvėpuojantį pleistrą. Galima pašildyti, būna specialios tokios lazdelės kaip pušų spyglių, kaip sudžiokinės, bet jūs negausit, bet jos truputį nudegina, palieka mažą pūslelę. Ne visiems ir patiks, reikia ir vienoj rankoj daryti, ir kitoj. Bet aš pasakysiu, žmogus su akmeniu einančiu atsigulė į ligoninę, kadangi aš palygiau, aš labai greit padariau tą sudžiuką ir buvo išėjęs. Išėjo akmuo, tad kol jam padarė visus tyrimus, išėjo. Dar sakė, kam vežat, jeigu gydot savais metodais, seselė. Nu tai galvoju, padės, nepadės, nes aš nesudžiuk praktikuoju, iš kinų mediciną, bet ten nebuvo kaip daryti. Reikia mokti, kvapas ir visa kita. Ir tai sudėtinga. O čia jūs galite daryti, nes jokių būdų nepakenks. Masažuot pirmiausia, jeigu neturit. Ir po to iš lėto tirpdys akmenis ir be to ne tik tai sudžiok metodika akmenis, bet ir gydo labai labai daug ligų. Inkstų ligų. Šitas taškas. Inkstų ligų. Praktiškai visas. Kas mokosi pas mane kinų mediciną, duodu visai kitus taškus, bet reikia labai gerai išmanyti, kaip juos veikti, reikia žinoti visą kinų mediciną ir labai efektyvus priepuolių metu, labai efektyvus šalinant akmenis, bet šiek tiek padeda Jui Cuan, pirmas inkstų taškas, kuris yra pade. Vaikščiokit basomis, kai šilta, vaikščiokit, yra takeliai Birštone ir kitur specialūs takeliai basom, kaip praeiti. Tai visos pado zonos. Ir čia susiraskit kidney vienas juicen tašką. Tai yra nepaprastai geri dalykai. Ir aš ir iš klasikinės medicinos pusės pasakiau, iš sudžiok, ajurvedos pusės bet kurios konstitucijos žmogus, bet labiausia konstitucija kapha. Tai yra antsvoris, kai susidaro gleivės. Ir dar vieną užsiėmimą aš skirsiu, kad visam maistui, kuris sudaro gleivės, drėgmę, esu jau dariusi, bet dabar turėsiu padaryti labai išsamiai. Dabar kol kas galiu pasakyti, kad būtinai vengti dar
Čia neparašyta pyragų, pyragaičių, baltų miltų, visų ligų, autoimuninių, ypač jeigu kur nors susidaro akmenys ir kiaulienų. Lietuviai jau labai mėgsta kiaulieną, bet jeigu nesusidaro akmenys, tai atsiprašau, susidaro, atsiranda, tiksliau sakant, aterosklerotinės plokštelės, aterosklerozė, širdies, kojų gali būti kraujagyslėse. Tai labai blogai, vis tiek kažkas tai organizme kalkėja, kraujagyslės nelastingos darosi, kenkiasi smegenim, toks maistas irgi gali kalkėti, ten kraujagyslės darytis nelastingos. Taigi pagalvokite, ką iš mano minėtų elementų arba terapijų galite sau pritaikyti. Dar yra paprasti pratimai, kad mes į priekį tiesiamės ir nugarą lenkiam. Tai yra labai paprasti pratimai, kad mes galime nugarą patampyti inkstam geriau, arba tiesiog ant inkstų dedame rankas ir truputį palaikom, kaip ir sau reikia terapiją. Bet pratimas atsisėdus, kojas ištiesus į priekį, lenktis nugarą ir tempti nugarą, tai eina ir šlapimo pūslės, ir inkstų kanalai, kojose yra inkstų kanalai ir geresnė energijos tėkmė padeda ir geresnei inkstų funkcijai. Taigi naudokitės viskuo. Viskuo būkite optimistai, nes inkstus pažeidžia baimė, akmenys atsiranda labai susirūpinusiems žmonėms ir ypač tiem, kurie nejuda, nesportuoja arba dirba protinį darbą viršvalandžius. Imkit pavyzdį, sakysim, iš švedų arba australų, kai jokių būdų skaitoma tiesiog nuodėmė, tu savęs neprižiūri, brangiausio turto savo sveikatos dirbti viršvalandžius. Taigi linkiu visiems sveikatos ir gero pavasario ateinančio. Atsisveikinu, pasimatysime, laukite kitų mano video.